Sveiki gyvi, brangus kolegos. Sulaukiau tokio klausimo, tai jį paaiškinsiu čia iš karto dabar. Tik lietuvių kalba. Kaip išspręsti tokią situaciją, kai būna intraoraliniai skenavimai ir, tarkime, jūs pasidarote kažkokį tai savo modeliavimuose gleivinės formavimą ir kad jo kažkaip baisiai nepritrauktų pagal esamą nuskenuotą gleivinę, nes ten dažniausiai būna nesąmonė. Net jeigu ir buvo kažkas tai formuota tvarkingai, tai dažniausiai, kol ateina laikas nuskenuoti, audiniai pagrįžta. Ir ta prasme, mes turime nesąmonę. Šiuo atveju, pavyzdžiui, anatomija jinai turėtų būti pritraukta kaip WhatsAppas prie pačios titanės bazės. Tai jūs parodysiu, nes jeigu mes dabar nueitume, pažiūrėkime, tarkime, į freeformingą, ne? Ir mes nueitumėte tiesiog į basal part adapt. Žiūrėkite, iš karto mes turėsime ganėtinai nemažus pažeidimus, visą kitą, dėl ko tai visą tai vyksta. Nes prieš tai jūs susikūrėte, spaudžiu cancel, nes prieš tai jūs susikūrėte, parodysiu, virtual WhatsApp bottom. Tai jeigu vis dėlto nusprendžiate, kad norite pripjauti tardančius ar bazalinę dalį, ar tiesiog padaryti create WhatsApp, generate virtual WhatsApp, nes pažiūrėkite, jeigu tą paspausiu, jeigu padarysiu generate virtual WhatsApp, štai galite pažiūrėti, vis tiek visai idiotiškai pripjovė. O kodėl pripjovė idiotiškai? Dėl to, kad pas jūs yra sugeneruotas virtual WhatsApp bottom. Kaip to išvengti? Spaudžiame cancel. Tai arba tiesiog jūs nedarykite, nekurkite virtual WhatsApp bottom, arba yra dar kita išeitis, kur aš sakyčiau, jūs viskas gerai, naudokite virtual WhatsApp bottom, bet jeigu matote, kad jums nuiminėja ten, kur nereikia, jūs tiesiog per 3D, per Edit 3D Mesh iškirpkite jums nereikalingas sritis ir viskas. Prasme, Exocadas yra stipriai atsilikusi programa, kaip ir 3Shape Dental Designeris. Programų kūrėjai ten dažniausiai dirba arba žemo lygio technikai, arba keičiasi darbuotojai ir ten nežino, ko reikia technikam. Daug kas yra jau apmastyta prieš 5, prieš 7, ar netgi prieš 10 metų. Taigi, negalvokite, kad jie yra priekyje su savo patarimais, kaip ką reikėtų daryti. Prisitaikykite prie situacijos ir esamų instrumentų. Štai, prašau. Tikiuosi, jums padės jūsų asmeniai praktikoje. Iki.